Neklystantis orakulas krabas Lazdeika iki šiol atspėjo visų Lietuvos rinktinės rungtynių rezultatus. 5 pergalės, 2 pralaimėjimai ir lemiamos rungtynės prieš Vokietiją. Toks Lietuvos rinktinės kelias šiame Europos čempionate. Orakulo laukia atsakinga užduotis. Numatyti, ar Lietuvos rinktinė žais Europos čempionato ketvirtfinalyje. Kas, Lietuva ar Vokietija, iškovos pergalę sekmadienio vakarą? Burtas mestas greitai ir be abejonių. Lazdeika pasirenka Lietuvą. Iki pasimatymo ketvirtfinalyje. Tschüss, Deutschland!